Jėzus kviečia Jono mokinius pamatyti, kas nutinka žmonėms, kurie iš tikrųjų sutinka Jėzų ir jo laikosi. Šiandien tęsėme mūsų apmąstymą, kokia transformacija vyksta žmoguje, kai jisai sutinka Jėzų. Raupsuoti žmonės apvalomi. Ką tai reiškia? Raupsuotasis Biblijoje tai nuodėmingas par excellence. Nuodėmė griauna žmogų iš vidaus, sužeidžia jo tapatybę, atskiria nuo savęs, kitų ir pasaulio. Žmogus gyvenantis nuodėmėje jaučiasi bjaurus, nes jo gyvenimas neturi ramybės, neturi gėrio. Ir tie, kurie iš tikrųjų sutiko Jėzų, patyrė, kad jo atleidimas perkeičia jų praeitį. Jie susitaiko su tuo, kas buvo, atranda Dievo malonę net ten, kur anksčiau matė tik kaltę ir gėdą. Jų širdis atgyja, o veidas pradeda švytėti. Skaitome, kur čia girdi. Ir vėl tai ne vien fizinis stebuklas. Tai rodo, kas vyksta viduje. Tas, kuris iš tikrųjų sutinka Jėzų, pagaliau išgirsta, ką Dievas jam sako. Jis gali priimti į širdį Dievo meilės žodžius. Taip, dažnai mums sakoma, Dievas tave myli, tu jam brangus. Mes tai žinome, bet kažkaip tie žodžiai nekeičia mūsų gyvenimo. Tačiau, kai Jėzus atveria širdies klausą, šitie žodžiai tampa tikrovė. Tu ne tik žinai, kad esi mylimas, tu tai patiri. Dievo žodis tampa gyvenimu, o ne teorija. Ką tai reiškia mums? Kad ir šiandien, jei leisime Jėzui mus perkeisti, jei dovanosime jam laiką, jei tapsime jo mokiniais, ši pati transformacija vyks ir mumise. Bičiuliai, tikrai verta rimtai tapti Jėzaus bičiuliu, jo draugu. Tai keičia gyvenimą. Palaimintos dienos.